Sveiki, aš Agnė. Šiemet baigiau mokyklą ir gana gerai. Džiaugiuosi, kad galėsiu sėkmingai stoti į universitetą. Tačiau nerima kėlė artėjantis stojimo procesas, tikėjausi ilgų eilių, begalės, prašymų, pildymų, didžiulės painiavos, streso. Tačiau draugė pasiūlė, kaip to išvengti. Galiu tiesiog išsiųsti prašymą internetu. Aš jau susipažinau su įvairių studijų programomis ir išsirinkau, kur noriu stoti. Parodysiu ir jums, kaip tai padaryti, o mano stojimo prašymą išsiųsime kartu. Mums reikia svetainės www.lamabpo.lt. Ši santrumpa reiškia Lietuvos aukštųjų mokyklų asociacija bendrajam priėmimui organizuoti. Čia radau visą reikiamą informaciją. Bendras priėmimo taisyklės, visų Lietuvos universitetų studijų programas, stojamųjų egzaminų tvarkaraščius, priėmimo datas ir dar daug kitų svarbių dalykų. Smulkiau apie svetainę ir jos teikiamas paslaugas galima sužinoti perskaičius skiltį apie mus. O jei domina konkreti aukštoji mokykla, jos kontaktinę informaciją rasite šiame sąraše. Aš jau žinau, kur norėčiau studijuoti. Tai pateikime prašymą internetu. Pirmiausia, renkuosi šį punktą. Į savo kompiuterį parsisiunčiau prašymo formą. Užpildžiau ir išsaugojau ją. Beje, tam prireikė programos ABBII Form Filler. Tai nemokama programa, todėl ją galima parsisiųsti internetu. Pildant šį prašymą labai svarbu tinkamo prioritetų tvarka užpildyti studijų, į kurias stosite sąrašą. Apie tai informaciją surasite bendrojo priėmimo taisyklėse. Įdėmiai jas perskaitykite. Jas rasite štai čia. Atidžiai jas perskaitykite. Užpildžius ir išsaugojus prašymą, te reikia jį išsiųsti. Tam pasirinkčių juostoje spauskite nuorodą prašymų registraciją internetu. Kai perskaitysite visas čia pateiktas pastabas, tiesiog spustelkite šią nuorodą. Na va, siunčiu užpildytą prašymą ir tikiuosi, kad man pavyks įstoti į savo svajonių specialybę ekonomiką.